Toliau eteryje apie tai, kokius skandalus su Google valdanti kompanija įsivėlė, nes dabar teismas Jungtinėse valstijose pradėjo nagrinėti bylą, kurioje ir kaltina paieškos sistemą neteisėtai įgyjus monopolinę poziciją rinkoje. Ir beje, tai šiaip jau laikoma didžiausia ir rimčiausia byla prieš tokio dydžio technologijų kompaniją per pastaruosius kelis dešimtmečius. Tai mes apie tai daugiau kalbame su LRT žurnalistu Mindaugu Aušra. Sveikas, Mindaugai. Labas, Simona. Kuo konkrečiai, detaliau, šiek tiek užsiminiau, bet kuo konkrečiau kaltinamas Google'as? Taip, iš tiesų čia tokia neseniai buvo minimas Google gimtadienis 25-metis ir kai matyt dauguma pagalvoja, kad matyt be tos paieškos sistemos galbūt net ir savo kasdienybės neįsivaizduoja ir į tą kontekstą kaip tik labai puikiai ir įsipaišo Jungtinių Amerikos valstijų byla, nes dėl to matyti ir iškelta, nes daug kas jau nebesivaizduoja savo gyvenimo be Google, grubiai kalbant. Ir tai beje, ką tu labai svarbaus paminėjai, kad pirma per 20-metį, paskutinį kartą 2000-aisiais tokia pati byla ir buvo sėkminga prieš Microsoftą ir valstybė laimėjo. Ir beje, yra kalbama, kad būtent dėl to, kad valstybė tuo kart laimėjo prieš Microsoftą, buvo atsivėrusi erdvė Google pradėti savo interneto užvaldymą. Tai kokią esminę problemą kelia amerikiečiai ir valstybė, kad ji kaltinama, jog kasmet mokėjo kitoms bendrovėms po 10 milijardų dolerių, kad konkrečiai Google paieška taptų pagrindinė paieška tose įrenginiuose arba tose, tose kitose sistemose. Kad būtų darai telefoną ir pirma, taip, kuri kad ten būtų pirmojo pasirinkimo paieška iš karto, kad tu nesvarstytum, kokią gal tau čia reikėtų įsidėkti, kad iš karto yra Google. Na ir taip, žinoma, jinai išlaikė mokėdama 90% rinkos. Matyt, dabar žmonių paklausius, ar žinote kokias kitokias paieškas, manau, kad daug kas suabejotų ir apskritai tokia žino, nes visos kitos paieškos pasiema 10% ir mažiau tos rinkos. Na, ir Google pati sako, kad ji tiesiog yra populiari įmonė, bet štai čia ir kyla klausimas. Ar šita paieška yra pasirenkama dėl to, kad yra patogi vartotojai, ar dėl to, kad Google eilę metų mokėjo pripratinti vartotoją prie savo paieškos. Ir problema gi iš tiesų ir sukasi ir apie tai, kad paieškų sistema ir verslas yra glaudžiai susijęs su reklamų verslu, nes paieškų verslo pagrindinis pajamų šaltinis yra reklamos viešinamos tose paieškose, kai mes nueiname Google paiešką, mes daug visokių ten reklamų matome. Ir na, pats Google sako, kad jis tuos pinigus 10 milijardų dolerių per metus mokėjo įmonėms, kad partneriai užtikrintų programinės įrangos saugumą, kad būtų visi dėgimi kažkokie atnaujinimai ir taip toliau. Bet žinoma, valstybė bando įrodyti, kad Google elgėsi nelegaliai ir bandė nuslėpti šituos mokėjimus ir kaip įrodymą, tarkim, naudoja gavusi tokį susirašinėjimą, kur Google vienas iš įmonės vadovų paprašo tame apie app mokėjimus daromus Apple bendrovei, paprašo, kad tame susirašinėjime būtų panaikinta pokalbio istorijos išsaugojimo funkcija, na ir iš karto tai kelia valstybė įtarimų. Įdomu tai, kad amerikiečiai nesiekia finansiškai nubausti bendrovės, iš vartotojo perspektyvos jie bando sustabdyti tą praktiką, kad to dominavimo ir to mokėjimo, kad jie būtų pirmasis pasirinkimas, o iš kitos pusės bando padaryti tą patį, ką savo laiku padarė su Microsoft, tai išskaidyti korporaciją į atskiras įmonės, į atskirus sektorius ir galbūt padaryti jau nebesusijančiomis bendrovėmis, taip sumažinant jos įtaką rinkoje ir akivaizdžiai taip natūraliai mažėtų ne tik pasaulyje, tai yra ne tik Jungtinėse Amerikose valstijose, bet ir pasaulyje. Ir dar apie pasaulį kalbant, tai Indijoje 21 metais buvo nustatyta, kad Google piknaudžiavo Android operacinę sistemą, kas nežinau, Android yra mobiliai telefonai dažniausiai operacinė sistema būna arba Apple, iOS, arba visi kiti būna Android. Android ta sistema dažniausiai, kas turi mobiliosius telefonus, tikrai žino, viskas yra paremtų Google. Yra Google aplikacijų parduotuvė, Google paieškos ir taip toliau. Tai Indijai tarsi nustatyta, kad jie naudoja savo finansinius raumenis, kad kenktų konkurentams ir esą
mažintų galimybės mobiliųjų telefonų gamintojams na, parduoti telefonus, kurie veiktų su kitomis versijomis negu kad Android versijomis. Tai čia spaudimas neva mobiliųjų telefonų gamintojams. Žinau, Google tai sureagavo, kad Indija bandė tenkinti Amazono interesus. Na, tai daug tokio visokio įvairaus tampimosi tarp verslų ir valstybių. Bet ne tik jungtinėse valstijose, ne tik Indijoje, bet ir arčiau mūsų Europos Sąjungoje Google'as taip pat susiduria su tam tikrais sunkumais. Taip, iš tiesų, ir mes jau žinom, kad Europos Sąjungoje amerikietiškoms bendrovėms tikrai nėra lengva ir tikrai labai griežtai yra žiūrima ir birželį Europos komisija pareiškia, kad Google gali tekti parduoti dalį savo reklamos verslo, nes atrodo, kad vėlgi Google piknaudžiauja savo dominuojančią padėtimi rinkoje ir šiuo metu Europos komisija kaip tik atlieka tyrimą ir teigia, kad jeigu ta išvada jų tokia pasitvirtintų, jo Google Europą veikia neteisėtai taip veikdama, kaip veikia, tiesiog tektų atsisakyti tam tikrų įmonių. Na, kuo remiasi komisija, kad bendrovė valdo ir reklamų viešinimo, ir reklamų pirkimo dalis, tai yra verslus abiejose reklamų verslo pusėse ir žinoma, kadangi jos dalinasi informaciją ir taip toliau ir tada jos užima didesnę rinką, ištumia konkurentus ir taip gali kelti nepagristai, tarkim, paslaugų kainas. Ir šiaip Europos komisija jau nuo 21 metų tyria Google bendrovę, anksčiau buvo beskirta 8 milijardų eurų bauda, konkrečiai nustačius pažeidimus, kalbant apie paieškas apsiperkant ir kalbant apie mobiliuosius telefonus, bet kas įdomu, grįžtant prie reklamų, tai jau Prancūzijoje 21 metais jau buvo Google už tai nubaustas, buvo skirta 220 milijonų eurų bauda ir būtent dėl to, kad tos Google valdomos įmonės skirtingose reklamos rinkos pusėse jos dalinosi informaciją ir žinoma, taip galėjo ištumti konkurentus, tai dabar jau tarsi ta informacija nebesidalinama gavus baudą. Ir analogiškai dabar Europos komisijai pradėjus bylą prieš Google, Britai pradėjo bylą prieš Google, na, todėl kai jau nebėra Europos Sąjungoje, tai jie taip pat nori atgauti savo kompensacijas, tai Britai sako viską tą patį, ką indai sako, ką amerikiečiai, ką prancūzai, antimonopolinė praktika. Bet jie taip labai įdomiai, jie labiau formuluoja, kad pabrangino žmonių gyvenimą, tai jie norėtų iš Google atgauti apie 8 milijardus eurų, neva, kad skaičiuoja taip yra 65 milijonai britų vartotojų Google ir kiekvienam po daugiau negu 100 eurų, jų racionaliai yra štai tokia, kad kadangi Google dominuoja reklamos rinkoje, įmonės privalo mokėti brangiau, nes gali kelti kainas kiek nori, bet tą pabrangimą perkelia ant galutinio vartotojo, nu, kuris jau perka produktą, kuris pabrango ir taip britų gyvenimą brangina ir dabar būtent dėl to tyrimas vyksta. Tai nepaisant to, kad sukaktis Google ką tik įvyko graži, bet na, jinai iš tiesų yra spaudžiama vis dėlto galbūt peržiūrėti savo antimonopolinės praktikas. Įdomu, ko viskas pasibaigs. Ačiū tau, LRT žurnalistas Mindaugas Aušra. O